Ponios ir ponai, šios akimirkos jūs laukiate. Tai ugnis, tai laisvė, tai potvinis galingas. Kas neįmanoma, pavirs tikrovę. Mes šviesim, mes neužgesim, nes čia cirko žiburiai. Labas vakaras, gerbiamoji publika, labas vakaras, gerbiami dalyviai, labas vakaras, gerbiama komisija, labas vakaras, garbus festivalio svečiai, labas vakaras, mielas, brangus festivalį Cirko žiburiai 2022. Žiburiai pirmą kartą vyksta ne Šakiuose, o jūsų mieste Marijampolėje. Ir tai jau yra 13-asis cirko žiburių festivalis. Šiais metais pasirodys pirmąją konkurso dalį praėję 36 cirko numeriai. Pirmoje dalyje jau buvo jų 18. Čia yra antroji cirko festivalio dalis. Jūs išvysite artistus. Cirko artistus, jaunuosių cirko artistus iš labai plataus pasaulio. Šie pasaulis platus, o žiūrint į cirko festivalio geografiją, jis plečiasi žaibiškų greičių. Todėl šiandien jūs išvysite artistus iš Mongolijos, Anglijos, Latvijos, Bulgarijos, Italijos, Ukrainos, Izraelio, Estijos bei Lietuvos. Na ir dabar, kadangi čia yra mūsų konkursas, festivalis konkursas, noriu jums pristatyti mūsų garbingą, teisingą, sąžiningą ir niekada nepavarkstančią komisiją. Tai yra Veneta Stefanova, Bulgarija. Slava Nusinskij, Izraelis. Sotina Vogaegu, Etiopija. Oleg Žovnir, Vokietija. Giulia Grassini, Italija. Petras Variakojis, Lietuva. Artur Perici, Malta. Ir Kęstutis Jakštas, Lietuva. Taip pat labai noriu pasidžiaugti ir mūsų garbės svečiais. Tai yra žmogus, kuris cirką supranta labai iš vidaus. Jisai yra prodiuseris, menedžeris, tas, nežinau, lietuviško vertinio žodžiui, castingas, jeigu suprantat apie ką aš. Tai yra Jorgen Boršč iš Danijos. Mongolijos cirko asociacijos atstovas vadovas Bulgan Ozorbazas. Isla miesto Maltoje meras ponas Klive Pulis. Ir Lietuvos Respublikos Seimo narys ponas Giedrius Surplys. Na, o kad ilgai manęs jums netektų klausyti, o jūs atėjote į festivalį, cirko festivalį, cirko žiburiai, tai antrąją dalį kviečiu pradėti cirko studijos senasis cirkus iš Ukrainos artistė Ana Ponomarenko. Listen to
daina Cirko studija Senasis Cirkas. Ana, Bonamanenko. Štai taip. Atrodo viskas lengva paprasta, bet patikėkit, čia tikrai reikėjo dėl to ir vieną kitą mėlynę įsigyti, o gal ir vieną kitą ašarą nubraukti, bet kada jūs plojat, patikėkit, jūs viską nubraukit, visus vargus, skausmus, kančias, nes tai yra šlovės akimirka, dėl kurios artistai ir stengiasi, ir dirba taip ilgai. Na, o toliau cirko festivalį pratęs Šakių cirko mokykla ir originalaus žanro atlikėjos Liepa Pavalkytė, Vasarė Grakavinaitė, Žemyna Grumuldytė ir Aušinė Balsevičiūtė. Audringai plojimai pasitikime. Šakių cirko mokykla. Thank you.
Liepa Pavalkytė, Vasarė Rakavinaitė, Žemyna Grumulkytė, Aušrinė Balcevičiūtė, Šakių cirko mokykla. Toliau mūsų festivalį, konkursą festivalį tęsia viešnė, tai yra ne viešnė, o dalyvė, dalyvė iš Ukrainos, miesto Bachmutas. Tai yra dalyvis, atsiprašau, ačiū už pataisimą, kažkas žino programą. Tai yra taip, dalyvis, tai yra Popop Maksim, 7-14 metų amžiaus grupėje, cirko studija Galaxy. Audringi jūsų plojimai. Thank you.
Maksim Popov, Ukraina. Kaip ir bet kokios srities profesionalai netampama tiesiog spragtelėjus pirštais ir supratus, kad aš nuo šiandien tapsiu, tarkim, cirko artistu. Tai turi praeiti labai daug laiko, labai daug pastangų. Ir jeigu jums atrodo, kad čia viskas labai paprasta, lengva ir grakštu, tai tik todėl, kad artistai įdeda tam daug darbo, pastangų, kad šitą visą jums parodė tą lengvumą ir grakštumo galutinį variantą. O dabar konkursą pratęs dalyvė iš Ukrainos miesto Charkovo Varvara Fiodorova. Cirko studija Senasis cirkas. 7-14 metų amžiaus grupė. Варвара Федорова.
Ukraina, Charkovas. Cirko studija, senasis cirkas. Aš labai vėlgi pasikartosiu ir tikrai kartosiu ne vieną kartą, nes aš žaviuosi komisijos darbu. Jau pirma dalis konkurso pakėlė kartelę, aš nežinau kokį lygį. Ir aš suprantu, kad kiekvienas naujas artistų pasirodymas, tai kaip toks geras dūris į paširdžius dar ką daryti ir kaip dar juos įvertinti. Bet, kaip aš sakau, jūs patys ten atsisėdot, aš čia, jūs ten, jūs toks pasirinkimas. Toliau konkursą prates Gabrielė Staknytė, Lietuva, Alytus, cirko studija, Dzūkija. Gabrielė Staknytė. Dar noriu priminti visiems dėl rytojaus. Rytoj sekmadienį 15 valandą bus gala pasirodymas. Tai yra
Pasirodymas tų artistų, kurie šiandien jau buvo scenoje arba dar šiek tiek bus. Ir bus sudaryta programa ir tai bus komisijos daugiau sprendimas, jie bus jau nominantai ir galbūt apdovanoti bus, aišku, ne galbūt, bus apdovanoti po pasirodymo, bet bus tie artistai, kurie bus labai baisu sakyti, kad jie negirdėtų, geriau įvertinti šiek tiek. Bet čia negaliu sakyti, kad jie buvo geresni arba ten blogesni, gal jiems tiesiog buvo šiandien nuostabi gera diena. O kažkam galbūt buvo šiek tiek ne tokia, bet vis tiek graži diena ir gerai viskas sekėsi, bet šiek tiek mažiau. Na, čia aš gal daug šneku, bet tik tam, kad jums pristatyčiau dar vieną dalyvį. Dalyvis atvyko iš toliau, ne vietinis. Tai yra iš artistas iš Izraelio. Tai yra Jehav Adar. Cirkas Dorado. Ir audringi jūsų plojimai. Thank you.
Jahar, Adam, Izraelis. Skirtus Doradas. Tikrai kartais nori įsižiūrėti ir maldauti, kad tai niekada nesibaigtų. Atsiprašau, aš irgi žmogus, aš turiu jausmus. Taip, gerai, grįžkim į realybę, nes Jehav šiek tiek nunešė į kosmosą. Nežinau, į kokią materiją, kokį skaičiavimus išnešė į mane, bet... Klausimas toksai, ar jūs įsivaizduojate, ar gal žinote, iš kokio tolimiausio krašto, iš kokios tolimiausios šalies yra dalyviai šiame festivalyje? Klausiu jūsų, iš jūsų nematau, bet pabandykite garsiai kažkas atsakyti. Iš Mongolijos. Žino, ai, jūs matėt skelbimą reklamą, teisingai. Beje, ar žinote, ir gerai, kas atsakys teisingai, taip to, nežinau, ar man pavyks, bet tikrai padovanosiu kvietimą rytojaus 3 valandos pasirodymą. Šiuo metu Lietuvoje yra, taip, be 17, taip, teisingai. Kaip jūs galvojate, kiek dabar yra Mongolijoje? 12. Gerai, aš labai girdžiu nuostabų tokį agresyviai teisingą vaiko balsą. Kažkur šitoj vietoj, kuris šaukia pirma. Taip, nes dabar yra, na, gal tiksliau, aš suprantu tą laiko skaičiavimo dalyką, dabar be 10 pirma. Bet labai teisingai, aš noriu išgirsti to vaiko vardą. Kaip? Simas. Simonas. Simonai, dabar tam, kad gautų kvietimą rytoj pasirodymui, tau reikės atlikti vieną fizinį darbą. Pasiruošęs? Tau reikės po konkurso dalies, šios konkurso dalies pasibaigimo nueiti iki kasos ir pasiimti kvietimą. Gerai? Bet galiuoti šitam Simonui, tai visi kiti Simonai nepretenduokite tą dalyką. Nu, toliau mūsų konkurso, toliau tęsia konkursą. Lietuva, Alytus, Kristina Bujanauskaitė, cirko studija Dzūkija.
Kristina Gudelauskaitė. Ir patūrė Zikija. Konkursą festivalį Cirko Žiburiai 2022 tęsia dalyvė iš Ukrainos, miestas Podolskas, Sofija Tepla. Ji 7-14 metų amžiaus grupėje. Cirko studija Gracija. Ir jūs, aišku, audringi plojimai.
Ukraina. Cetva. Ukraina. Polonska. Cirko mokykla. Rusija. Na, o dabar norėčiau pristatyti nekonkursinį pasirodymą. Tai labai džiaugiuosi, kad jie yra mūsų festivalio svečiai. Tai yra ypatingi džonglieriai. Artistai Aurimas Jungaitis ir Vytautas Laibinis. Baltijos cirko studija Kauno cirko meno akademija šie jaunuoliai lanko jau nuo šių metų kovo mėnesio. Ir pristato socialinio cirko judėjimo Lietuvoje. Jiems labai reikia jūsų palaikymo. Taigi sutikime Aurimas ir Vytautas. Ir grįžtame į konkursinę dalį. Konkursą toliau tęsia artistė iš Ukrainos, Podolskas, Varvara Kogut, cirko studija Gracija. Sugar and tea and joy.
Beje, mažas pastebėjimas, jeigu norėsite pabandyti daryti namuose, pasistengite, kad šalia būtų kažkoks saugęs žmogus, o jeigu vyresnis žmogus bandytų tai daryti, tai patarimas geriau to nebandyti. Taip, ir konkursą toliau tęsia. Cirko festivalio šeimininkai, artistė iš Šakių, Šakių cirko mokyklos auklėtinė, Augustė Izganaitytė. Ir jūsų audringi plojimai.
Na ir dar vienas pasirodymas, ir dar vienas, ir jie, man atrodo, jie niekada nesibaigs, ir jums tikrai to nesinori, ir man lygiai taip pat. Todėl prisitau dabar Jekateriną Arkavenko iš Ukrainos, miestas Podolsk. Cirko studija, cirko mokykla, atsiprašau, Gracija, cirko mokykla, Gracija, Jekaterina Arkavenko. Jekaterina Arkavenko, Ukraina, cirko mokykla, Gracija. Na,
Jekaterinos pasirodymas dar kartą mums įrodo, kad nereikėtų to daryti, neišsitreniravus ir nepasiruošus tokiems veiksmams. Na, o kad veiksmai būtų palengvinti Simonui, aš tave, Simonai, nepamiršau, ilgai galvojau apie tave, ir kad tau nereikėtų pačiam mažom kojytėm bėgti per laiptus, gal neduok Dieve suklupsi, aš tau atnešiu tą bilietą čia. Tai dabar, Simonai, norėčiau, kad tiesiog atbėgtum pas mane. Šviesas. Dėkui, Simonai. Kad tau nereikėtų bėgti po kasą, beje, man pranešė, kad kasą dėdė, bet kokia atveju dabar. Tai aš tau atiduodu šitą kvietimą į rytoj pasirodymą ir tikiuosi tave pamatyti rytoj pirmoje eilė balkone, su plačia šypsena ir rodingi plojimais. Sutarėm, duos penkis ir įsivaizduoju, bet dar nepabėg šiandien, dar bus daug gražių pasirodymų, gerai? Čia sakyti, čia yra... Neužsikam, būk, mano bus taip. Dieve, koks laimingas vaikas, nu. Tai kągi, o mes tęsime mūsų konkursinius pasirodymus ir dabar aš pristatau Lietuva, Šakiai, Šakių cirko mokykla ir Liepa Pavalkytė, Vasarė Grakavinaitė, Emilis Naujokas, Eimantė Pranskaitytė, Emilija Pranskaitytė ir Medeina Janusevičiūtė. Ir audringi jūsų plojimai mūsų artistams. Thank you.
Pavarkytė, Vasarė Grakalinaitė, Emilis Naujokas, Eimantė Pranskaitytė, Emilija Pranskaitytė ir Medeina Januševičiūtė. Šakių cirko mokykla. Na, kad jau taip smagiai mes čia leidžiam laiką, žiūrim, kaip jie čia smagiai saukšėlioja. Bet norėčiau jums dar vieną dalyką svarbu paskaityti, pristatyti, be kurių tikrai šis festivalis nevyktų. Garantuoju, 100% jisai tiesiog nevyktų. Tai yra mūsų mieli, gerbiami rėmėjai. Todėl šio konkurso festivalio cirko žiburiai 2022 rėmėjų sąrašas yra nemenkas. Todėl aš norėčiau, kad jūs dabar neplotumėte po kiekvieno, o po visų jau tada, kaip sakant, iš širdies. Taigi, cirko žiburiai rėmėjai, Lietuvos kultūros taryba. Cirko žiburiai festivalis dalinai finansuojamas ES lėšomis. Marijampolės savivaldybė, uždaroji akcinė bendrovė Audrokesta, uždaroji akcinė bendrovė Gelvybė, uždaroji akcinė bendrovė Mantinga, uždaroji akcinė bendrovė Torino Lounge. Na, kadangi Lietuva yra ūkininkų žemė, ūkininko šalis, tai ūkininkai irgi parėmė šį festivalį. Tai ūkininkas Raimondas Maskvytis, ūkininkas Kęstutis Daugėla, ūkininkas Arūnas Maskvytis, ūkininkas Jonas Bakas. Mažoji bendryje šviesiai garsiai, uždaroji akcinė bendrovė Lietuvos ryto televizija. Na ir šio festivalio partneriai, Marijampolės kultūros centras, organizatorius cirko meno asociacija. Taigi štai visas sąrašas. O dabar jiems audingi plojimai ir pasakymas ačiū už tai, kad jie jūs remia. Toliau cirko festivalį tęsė artistas iš Ukrainos, Charkovo, Aleksandr Gryškov, cirko studija Senasis cirkas. Thank you.
Petro Griško. Cirko studija, senasis cirkas. Aš turiu klausimą, ar žinote, kas yra Marshall'as, Sky, Chase'as, Rablas? Kas tokie? Patruliai. Šitą žodį supratau. Kas tie patruliai? Taip, teisingai. Na, bent jau mano kartos žmonės tikrai nežinos, bet tie, vat, kurie balsai girdisi, jie tikrai supranta, apie ką eina kalba. Todėl dabar norėčiau pristatyti nekonkursinį numerį. Tai yra mūsų cirko festivalio viešnė Erika Šeplerienė su savo augintiniais.
pasveikina šią kariną ir jos geros nuotaikos patrulių sergėtojai. Toliau festivalį tęsia Gertrūda vos prieš savaitę. Ji šį numerį atliks su naudodama cirko legendos Jadvygos Romanauskinės beveik 100 metų rekvizitą. Tai yra didelį medinį rutulį. Taigi, Gertrūda vos prieš savaitę Kauno cirko meno akademija. Audringi plojimai.
Ir Kaunas vos prie savaitę. Kauno cirko meno akademija. Tai manau, kad cirkas visada liks gyvas, jei bus gyvas nors vienas žmogus, kuriam rūpi cirkas. Ir toliau cirko festivalį tęsia dalyvė iš Ukrainos, Konstantinovkos. Jekaterina Larina, cirko studija Arena. Ir jūs, aišku, audringi plojimai. Екатерина Ларина.
Ukraina, Cirko studija, Arena. Na, o dabar jums savo pasirodymą pristatys kaimynai. Kaimynai iš Latvijos, Ryga. Cirko studija Melange. Akrobatinis numeris žydinčių lianų sodas. Jūsų audringi plojimai. Thank you.
Cirko studija Melan, Latvija, Riga, Žiginčių, Vijano, Sodas. Na ir dar vienas žavus pasirodymas, kuris dar labiau apsunkins komisijos darbą. Tai yra dalyvė iš Ukrainos, Jelizaveta Ustinova. Cirko studija Arena. Елизавета Устинова, Украина, Цирко студия Арена. Būdama du kartus didesnė už Prancūziją arba du kartus mažesnė už Indiją, Mongolija yra rečiausiai žemėje apgyventa šalis. Ji už Lietuvą didesnė 24 kartus.
Bet gyventojų Mongolijoje ir Lietuvoje yra labai panašiai, apie 3 milijonus. Todėl šitie faktai, nežinau, kodėl aš juos perskaičiau, bet tam, kad suprastumėte, iš kur jie ir... Tai padeda man visi cirko devai perskaityti teisingai jų vardus. Taip. Ariun Pilek, Esui, Otkerel, Jointun Kulhur, Jon Pilek, Eng Saran ir NRL. Mongolija, Ulan Batar. Pasiteikime. We'll be right back.
mato. Bravo! Kaunuolės nežino. Na štai. Ir pamatėte visus konkursinius pasirodymus. Antroji dalis baigėsi. Nenoriu sakyti, kad jinai baigėsi, nes komisija jinai tik prasidėjo. Nes prasidėjo jiems sunkus metas. Aš nežinau, ar apie miegę naktis, ar miegėjį. Tai čia jums kaip nuspręs, patys jūs nuspręskit. Bet rytoj jūs turite pateikti visus atsakymus, kas laimėjo Grand Prix, kas laimėjo pirmąją, antrąją, trečią vietas ir taip toliau. Na, o jums, mėly žiūrovai, aš noriu pasakyti didelį, didelį ačiū. Už jūsų plojimus, už jūsų gerą nuotaiką, už emociją, už šypsenas, už nuoširdžias akis. Ir tikiuosi, kad visą tai aš matysiu ir artistai matys jūs rytoj, 15 valandą, galą pasirodymė. Taigi, dar kartą ačiū jums. Cirko festivalis nesibaigė, šventė nesibaigė, o jūs išėjęs, manau, kad šypsenos nepamestė. Iki pat kalėdų. Išlikit tokie linksmi. Ačiū jums labai.